Tada visi jaunuoliai veržėsi į partizanus. Partizanų vadai nenorėjo priimti. Gaila buvo jaunimo, bet visi tiesiog veržte veržėsi, kad reiškia. Aš kada kreipiausi į vieną partizanų vadą, Ambo buvo slapyvardis. Sako, o jeigu tu žūsi? Aš jam pasakiau, tai būsiu ne pirmas ir ne paskutinis. Tada visas jaunimas tada panašiai galvojo. Pavirsti kovų aidais ir netikėjau, kad meilės dainos gali pavirsti kovų aidais. Prieš 21 metus, būdamas vos 3 metų, visai netoliesi čia stovėjau kartu su šeima. Ir šiandien, kai peržiūri tą video medžiagą, kas iš tiesų buvo, kaip tai buvo pateikta ir kokia tai buvo taika žmonyse, vieningumas, tai tiesiog dega širdyje, nes visiems lūpėja vienas dalykas – laisvė. Ir už tą laisvę žmonės kovoja, už tą laisvę žmonės ir atėjo į Baltijos kelią. Tad nepamirškime visi ir šiandieną, pagalvodami ir branginkime tą žodį ir tai, ką mes turime, tą laisvę. Dėkui. Tauta, mūsų valstybė, stiprėjo, mes tvirtėjom ir nežinojom tada, kad už mūsų nugarų Maskvoje buvo suduotas mirtinas smūgis mūsų kraštui. Atėjo rugsėjo pirmoji, mes jaunimas grįžome mokytis į klases ir auditorijas. Bet štai praėjo žiema, atėjo 40-ųjų pavasarys, paskutinieji vyko paskutiniosios pamokos gimnazijoje, tuo metu aš mokiausi. Mūsų klasės auklėtoja pasisuko į langą ir pradėjo šluostyti ašaras. Mes klausėm auklėtoja, kas nutiko? Kodėl jūs šiandien tokia nelaiminga, kas slegia jūsų širdį, koks skausmas? Sako, dabar va štai prieš valandą rusų tankai peržengė Lietuvos sieną.